Jau šiek tiek džiaugsmo, žinai. Žiemą nors prisimint kažką tai. Tai taip. Pavasaris paukščiukų čiulbėjams. Jo. Gražu, iš tikrųjų. Ja, pavasarėjai va čia, irgi pavasarį žmogus, irgi patenkęs gyvenimu. Viskas, kai sakoma, gražu, žinai. Gražus oras, vitaminai gražus, visi panokia, visi raudoni, visi pasaka. Jo, pakriausiai dilgelių, kai triušės, vitaminų iškart, dantis kaip pas triušį išauks. Ja. Kai sakoma, žiūrėk, kai sakoma, dilgelių kopūslapių užgriaudžiasi, kai arklys žvengt pradėsi. Ja. Kai sakoma, tik tai gyvenki, žvenki, daugiau nieko daugiau žmogui nereikia. Tik tai, kai sakoma, pakramtyti, biškį pakramtyti, atsigerti vandenėlę ir bus viskas tvarkoj, viskas gerai bus. Paukščiukai čiulpa. Jo, gegutė irgi dabar nekukavo. Saka, kai gegutė pradėt kukuot, reikia pinigus purtyti. Bet jeigu pinigų neturi, tai saka, griebti reikia tada savo kaimyną už gerklės įpurtyti. Tada saka, irgi padedak nemažai. Kai gerai papurtai, žinai. Tik svarbu neperpurtyti, kad liežuvis neišlystų. Tos visus. Ja. Aha, gerai pasėdėsim, bus kažkas tai prisiminimui. Ne, nu tai aišku, kad bus. Jo. Svarbu, kad svarbiausiai viens kitą nepurtam, kai tuos gudobelės pasisino įsikyvę. Kai sakoma, nieks nesivaika viens kitą kuolais riovės, po džiunglės rėkdami, žviegdami, per kuprą daužydami. Viskas tylu, ramu, gražu. Svarbiausia dabar iš toli matyti, matai koks tai matomumas. O vasara bus visai toks matomumas, kokie tik 5 metrai. Tai bus viskas sulapoja, taip sužalioja. Dėl to čia džiunglės tos ir yra pavadintas tas visas pavadinimas, kai juos velnia visas tankumynai. Tai taip, tankumynai. Tokie tankumynai, kad šakės. Vietom be kirvė vasarą ar be kokią tenai tuos mačetės atsiprašant, neprasikirsi kelio, nepraeisi. O to visą. Aišku, savo tikslais.